Sveiki. Pasirašysiu gyvybės draudimo sutartį ir sukaupsiu vaikų mokslams ir savo pensijai. Ar tikrai? Teko dirbti gyvybės draudimo kompanijos ir tikrai žinau, kad ten yra labai, labai dideli mokesčiai. Sutarties sudarimo mokesčiai. Pavyzdžiui, 3 metus nuo jūsų įmokų reikia mokėti po 40%. Kitose įmonėse būna jau pirmi metai 75%, 25%, 10% ir taip toliau. Tai čia ne visi mokesčiai, čia dar yra administraciniai mokesčiai, turto sudarimo, turto valdymo mokesčiai ir labai brangus yra rizikos mokesčiai. Todėl sudarinėdami investavimo sutartis būtinai žiūrėkite, kokie yra mokesčiai. Tai daugiau gerų patarimų rasite mūsų Finansų ir kreditų valdymo asociacijos Facebook'o puslapį. Iki!